Sveiki, mėly Laisvės televizijos žiūrovai. Ačiū, kad jūs remiate šitą mūsų televiziją ir daryti dalykus, kuriuos mes čia darome. Vieną tokį dalyką visai neseniai Laisvės televizija iškasė. Iškaseną parodysim visai netrukus, o prieš tai ne iškaseną. Seimo narė, konservatorių frakcijos, bet ne partijos narė Ingrida Šimonytė, kartą yra sakiusi, jeigu atsigautų radio šou, atsikurtų radio šou, tai jai būtų ženklas kandidatuoti prezidento rinkimuose. Tai vieną dieną, ne taip ir seniai, radio šou ir atsikūrė to likusio vieno sutvėrimo pavidalu. Albinai, kas nutiko? Šita, kur sėdi man po dešiniai, jinai prisišnekėjo. Ir aš išgirdau jos pagalbos voplius, jos užslėpta, užspausta, slapta norą tapti. Aš labai atsiprašau, kad aš be kojų, aš vaikystėje ir jaunystėje daug šokau, tai jos supuvo. Tai klausimą atsakant, aš džiaugiuosi ir kartu man neramu dėl šitos jaunos, galima sakyti, mailiaus. Tai tiek. Tai, ponia Šimonytė, prikėlėt Albiną ir mažo to jis atgimė influencerio pavidalu. Tai kaip ir sąlyga įvykdyta. Ar dabar kelsi dar kitas ir sakysit, nu, būtų visai faina ten su Metallica pagroti kokiam Filadelfijos koncerte netrukus? Aš gavau labai daug pageidavimų iš savo Facebook'o draugų ar šiaip skaitytojų, kurie sakė, ar tu negalėtum dar paprašyti, kad prisikeltų, pavyzdžiui, nekenčių reklamą su Rolandu Kazlu ar dar kažko. Bet šiaip turiu pasakyti, kad man teko ilgai laukti, nes šitas mūsų pokalbis su Algiu Ramanausku vyko prieš gerą pusmetį ir kažkaip reikėjo, kad apie tai praneštų masinės informacijos priemonės, kurioms aš beje pajuokavau, bet Albinas, kad ir smetanskas žmogus vis dėlto iš dabarties pasiėmė du dalykus. Žodį influenceris ir tai, kad skaito tik tai klikbaitinės antraštės. Tai paskaitė klikbaitinę antraštę, kadangi Freudo daug studijavo, taip suprantu dabar iš pokalbio, tai nusprendė čia truputėlį sudalyvauti ir painfluencinti. Tai ne, jokių kitų sąlygų tikrai nekelsiu. Bet, na, tai kas buvo juokas, tai ir yra juokas. Bet ar tai reiškia, kad jūs tikrai nesvarstot? Nes iš tikrųjų tie žmonės, kuriuos, kaip ir jūs, konservatorių skyriai kelia kaip galimus kandidatus, būsimiem tiem pirminiam rinkimam, jie mini jūs kaip galima kandidatė ir yra žmonių, kam jūs tikrai patraukli kaip kandidatė. Tai ar jūs svarstot tokį variantą ar apskritai ne? Aš negalėčiau nesvarstyti, tiesiog objektyviai negalėčiau nesvarstyti, todėl kad, na, kad ir kaip galbūt nuvalkio tai skambėtų, tokie posakiai kaip darbo kolektyvų laiškai ir žmonės siūlo, žmonės prašo ir taip toliau ir panašiai. Tai čia ne tas atvejis, bet išties palaikymas, kurio na, susilaukiu ir partijos skyriuose yra pakankamai didelis, nors aš tikrai nekalėdoju po skyrius ir nebandau kažkaip pateikti savo kandidatūros kaip realios kandidatūros ir pasisiūlyti, kad būčiau iškelta. Ir žmonių, kurie na, nėra susiję tiesiogiai su partija taip pat, aišku, po Albino šitos eskapados, neaišku, kas iš mūsų čia turėtų didesnius šansus, aš ar Albinas. Ne, kartu. Bet turėtų. Galbūt kartu, taip, antagonistiniu tandemu, bet aš tiesiog esu priversta svarstyti šitą dalyką, nes aplinkybės yra tokios, kad negali sakyti, kad nieko negirdžiu. Kadangi aš bėkuoju. Tai mes darysim, kaip piratai daro. Aš sėsiu tau ant pėties, kaip papūga. Taip, aišku. Ir patarinės. Taip ir būna patarėjai. Bet aš labai spjaudams ir man smirda iš brunos. Tai atsiprašau. Gerai, kad Albinas taip atokiau nuo manęs sėdi. Tas kvapas nepasiekia. Aš galiu nurėplioti iki pat tavęs, Rūta. Ne. Paskui tu net pavardės neturi, kokią aš tau Rūtą. Atsiprašau, ponas influenceri. Jeigu aš neklystu, iki 17 dienos turi tie galimi kandidatai pasakyti, ar jie sutinka būti keliami pirminiuose rinkimuose ar ne. Kas jūs skatintų sutikti arba atsižvelgti į tuos darbo žmonių kolektyvų laiškus ir eiti daryti daugelio dalykų, įskaitant atkurti nekenčių reklamą? Na, berods 17 dieną tik tai prezidiumas kreipiasi į tuos nominuotus kandidatus ir suteikia jiem 2 savaičių laiką pasisakyti, ar jie dalyvauja toliau procese ar ne. Aš nenoriu galbūt labai
labai detalizuoti to savo sprendimo, nes nenoriu sakyti, kad tai priklausys nuo to, kad ar bus geresni už mane kandidatai, nes visi kandidatai yra skirtingi, kas už ką yra geresnis, čia jau turbūt rinkėjams reikia spręsti. Bet iki šiol mano nuostata buvo tokia, kad aš neketinu dalyvauti prezidento rinkimuose, nei pirminiuose rinkimuose, nei atitinkamai tolesniuose. Tos aplinkybės, kokios dabar yra, jos na, tą tokį tvirtą apsisprendimą truputėlį klibina tuo požiūriu, kad na, nėra galbūt labai jauku nuvilti daug žmonių, bet vis tiek bet kuriuo atveju su sprendimu, kokį aš jį beprimsiu, man reikės gyventi. Tai kaip be būtų svarbi žmonių parama, kaip be būtų aktualu tai, kad kai kurie žmonės na, manęs labai nemėgsta, ar ten labai nemyli, ar darys viską, kad man tokiame kelyje nesisektų, jeigu aš nuspręsčiau kandidatuoti. Tai visą tą vis tiek reikia vertinti, nes man reikės su tuo gyventi, kad ir su labai geru patarėju Albinu, bet vis tiek tai yra, na, tai yra sprendimas, kurį žmogus vis tiek turi padaryti pirmiausia savo. Tai dar yra šiek tiek laiko apsispręsti. Aš tikrai norėčiau matyti, ką norėčiau matyti. Aš norėčiau matyti, na, pokštę kandidatų, kur tikrai žinai, kad tu turi savo pasirinkimą vienokį ar kitokį. Ir jeigu su tuo pasirinkimu jautiesi komfortiškai, tai tada nėra galbūt būtinybės pačiam dalyvauti. Bet jeigu yra kažkokios aplinkybės, kurios na, tą komfortą mažina, tada skaičiavimai gali atrodyti kitaip. O tai toj dabartiniai puokštė, jūs matote žiedą, kuris jums sukurtų tą reikalingą tam komfortą? Yra bėda, kad yra labai daug neiškumų. Tiek partijos rinkimuose, jau apie nacionalinius rinkimus aš nekalbu. Ta prasme, mes žinom kai kuriuos kandidatus be abejonės ir jie yra, bet kadangi Tėvynės sąjunga nusprendė būti tokia pirmesnė už visus ir tiesiog paskelbti tą kandidatą anksčiau ir tokiu būdu galbūt prisimti savo daugiau smūgio ir daugiau tos galimybės kandidatą kritikuoti, bet kita vertus, na, turbūt sąžiningiau elgtis rinkėjų atžvilgių, nes rinkėjai greičiau žinos, ar tas tinkamas kandidatas jiems yra ar ne. Tai net ir Tėvynės sąjungos kandidatų tarpe, tų na, potencialių kandidatų, kuriuos kelia skyriai tarpe, aš vis dar nematau tokio visiško aiškumo, kas iš tikrųjų ketina dalyvauti. Ar, pavyzdžiui, ketina Gitanas Nausėda dalyvauti partijos pirminiuose rinkimuose, kokiam formate rinkimuose ketina dalyvauti, ketinantis dalyvauti Vygaudas Ušackas, nėra iki galo aišku, tai tie dalykai yra turbūt svarbus. Na, Vygaudas Ušackas užbėgo partijų už akių ir pasakė, kad jis jau kandidatuoja, kai partija dar nežino. Aš noriu paklausti influencerio Albino, juoba, kad prieš tai taip nemandagiai su juo pasielgiau ir neleidau kalbėti, kaip jisai vertina Ingridos Šimonytės galimybės laimėti partijos vidaus kandidatų rinkimus. Nu, ką aš tau galiu pasakyti. Partijos vidui Ingrida gali sulaukti nemažai palaikymo iš normalių partijos narių, bet gali susilaukti nepalaikymo iš partijos debilų. Ką aš galiu pasakyti apie Ušackas yra čmo, Pavilionis yra silpnas, Ingrida yra geriausias čiuosias, kokį turi konservatoriai. Ir ką jie ten dar stato, Rūta? Kas pas jos dar eina, koks ruodas? Nu, Vygaudas Ušackas. Ušackas yra čmo, aš jau sakiau. Okay. Gerai. Pavilionis man primena savo mamą. Fuck. Kas dar pas jos eina? Nu, 10 kandidatų ant tą. 10 kandidatų. Tai tu jos visus perspjausi, maliavka. Tai iš tiesų, nėra lengva man čia su jums šiandien kalbėtis. Konservatorių kandidatais gali būti ne tik tai jau tas pasiskelbęs Vygaudas Ušackas, jūsų minėtas Gitanas Nausėda, bet dar žmonių ir iš tikrųjų seniai konservatorių partijoje esančių narių ir kieno šansus jūs laikote geresnius laimėti partijos to vidinio kandidato rinkimus ar partijos nariui, ar visiškai netgi ne partijos iškeltam na, kandidatui? Aš manau, kad net pats toks klausimas gal nelabai yra aktualus, todėl kad nemanau, kad tie žmonės taip renkasi. Kad jie renkasi, ar tu esi partijos žmogus, ar tu nesi partijos žmogus. Nes aš nesu
Tėvynės sąjungos narė, bet nepaisant to niekas turbūt nepagalvotų, kad aš galbūt galiu būti valstietė arba darbo partijos arba socialdemokratė. Prasme, pas mane ant kaktos parašyta Landsbergis ir nieko su to nepadarysi. Kubilius. Net, nu, Kubilius tai jau ten tiesiog ištatuiruota kažkur ant venų, bet ta prasme, tapatybė žmogaus yra vis tiek labai aiški. Čia nėra, ne, aš nemanau, kad kam nors labai netgi, kai buvo partijos pirmininko rinkimai, tai kažkas buvo mane iškėlęs į partijos pirmininkus, netgi kaip kandidatą, nors aš, nebūdama partijos narė, akivaizdu, kad negalėčiau visiškai net juose kandidatuoti. Tai žmonės to net neatrenka. Jie tiesiog, matyt, vertina žmogų pagal tai, kad ar tu esi tiesiog artimas jiems kaip žmogus ar ne. Ir pagal tai pasirenka. Bet čia yra truputėlį keblesnis dalykas, todėl kad, kaip žinia, šituose rinkimuose galės dalyvauti ir tie žmonės, kurie nėra partijos nariai. Ir tie, kurie, na, mes sakome, kad prijaučia partijos vertybėm arba gal balsuoja už Tėvynę sąjungą, kažkokiu būdu yra su jie, na, gal jausmiškai ar tokio ideologiniu požiūriu susiję, tai vėlgi priklausys, kaip tai atrodys. Jeigu mes turėsime kažkokių bandymų hakinti tuos pirminius rinkimus, apie ką, na, tokių gandų ir gandelių pasigirsta, kad tiesiog ateis galbūt žmonės negeranoriškiai, o galbūt žmonės tiesiog angažuoti vieno konkretaus kandidato, nors jie kažkaip idėjiškai yra, pavyzdžiui, susiję su kitomis politinėmis jėgomis, tai tada, na, rinkimai atrodys jau visiškai, visiškai kitaip. Ir čia bus klausimas, ar partija rinkosi savo kandidatą, ar rinkosi kažkas kitas. Bet nebūnant partijos narių, partijos parama vis dėlto yra svarbi, nes struktūros reikia. Galų galės surinkti tuos 20 tūkstančių parašų nėra taip paprasta, kaip gali atrodyti. Ir kaip jūs vertinat galimybės laimėti tų žmonių, kurie, na, sakys, aš čia gal, man gal ir nieko visų partijų parama, bet aš nebūtinai tik šitos partijos kandidatą. Aš manau, kad yra įmanomas toksai požiūris, tik tai aišku būtų labai keista, kad man tinka, tarkim, parama Tėvynės sąjungos ir Tvarkos ir teisingumo. Vat. Tokie dalykai, taip, kad man nesvarbu, visi mane remkit ir aš tada būsiu jums visiems labai fainas kandidatas. Toks dalykas jau rodo, na, tam tikrą žmonių, na, nežinau, nevertybiškumą, tiesiog elementarų, tiesiog norą pasiekti kažkokį rezultatą. Tai tokio dalyko aš nesuprasčiau. Tai, kad žmonės priima paramą, sakykim, politinių partijų nebūdami jų nariai, tai dabartinė prezidentė, na, jinai nėra jokios partijos narė, niekada nebuvo išskyrus ten tą, kai sakė, vieno jau buvau, ačiū, daugiau nereikia. Ir nepaisant to, vis dėlto parama tam tikrų partijų per rinkimus buvo labai aiškiai, buvo ir deklaruota, ir nebuvo kandidatų iškeltų konkuruojančių, ir buvo darbas, kuris rinkimuose šiaip yra reikalingas. Tai man atrodo, kai kurių kandidatų ar planuojančių galbūt kandidatai žmonių įsivaizdavimas, kad nieko šito nereikia, iš tiesų aš vat, pats kažkaip savo nuostabumu galiu tuos ir parašus susirinkti ir kažkokius pinigus susimobilizuoti ir tą pagalbą savanorių, kuri yra reikalinga, ypatingai reikalinga provincijoje, kai na, iš esmės partinės struktūros ir yra tos vietoje geriausiai dirbančios ir galinčios kažkokią informaciją išplatinti, kažką organizuoti ir taip toliau ir panašiai. Tai čia toks truputėlį naivus dalykas, bet bandyti vienu metu remtis kažkokiu antagonistiniu, taip sakant, junginiu, tai na, tiesiog yra nesažininga, nes tada iš vis neaišku, apie ką toksai žmogus yra, nes žmogus vis tiek yra apie kažką. Jis yra arba apie dešinę, arba apie kairę, arba apie centrą. Jis negali vienu metu būti apie viską, nes tai yra populizmas. Kiek kurie žmonės gali būti apie prezidento rinkimus ir kaip juos laimėti. Ar tarptų dalykų, kurie jūs stabdo nuo kandidatavimo, be to, ką jau minėjot, ar tarptų dalykų yra kokia nors baimė, kad Ingrida Šimonytė kaip aiškiai dešinioji kandidatė gali suskaldyti dešinįjį elektoratą ir taip, na, netyčia prisidėti prie to, kad tie dešinieji kandidatai neišeis į antrą turą. Yra. O kas dar yra tarp tų baimė? Tarp baimė daugiau nėra. Yra tiesiog kažkokios racionalios aplinkybės, kurios, tarkim, labai smarkiai apsunkintų tokią, na, tinkamą rinkiminę kampaniją, kaip aš ją įsivaizduočiau. Ir tos priežastys yra asmeninės, dėl to aš tikrai nemėgstu tokiais klausimais daug šnekėti, kiek tai neliečia mokesčių mokėtojų ir mano darbo kaip jų rinkto atstovo.
Tai yra aplinkybių, kurios tiesiog man suriša rankas didelę dalimi ir aš tą irgi turiu vertinti, nes yra įsipareigojimai tautai, yra įsipareigojimai rinkėjams, yra įsipareigojimai darbui Seime, bet taip pat yra įsipareigojimai šeimai, kurie atskirais atvejais gali būti tiesiog svarbus labai. Bet jeigu kalbam tik apie politinės aplinkybės, iš to, ką jūs kalbat, iš to, kad jūs stabdo tai, kad galit būti vertinama kaip skaldančioji dešinį elektoratą, ar tai reiškia, kad jeigu konservatorių partija susitartų dėl vieno kandidato ir aiškiai jį remtų, ar tas prisidėtų prie skatinimo, kad kandidatuotumėt? Partijoje susitarimo nebus. Tą reikia labai aiškiai suprasti. Partijoje bus pirminiai rinkimai ir pirminiai rinkimai vyks bet kuriuo atveju. Aš tą turiu galvoje susitarimą išrenkant kažką. Tai jeigu partija norėjo tokiu keliu, ji turėjo nuo pat pradžių tokiu keliu. Dabar jau partija yra pasakiusi savo žodį, daro pirminius rinkimus, kas tai bebūtų, kuo tai besibaigtų ir ką tai bereikštų. Rizika yra labai didelė, taip yra ir įdomumo tame be jokios abejonės, turbūt ir žmonėm, kurie politika nelabai domisi, tai gali būti netgi visai įdomus eksperimentas. Bet akivaizdu, kad šitoje situacijoje, nepaisant ten galbūt kažkokių simpatijų ar antipatijų, kurias turi vienas ar kitas partijos vadovybės narys, ten prezidiumo narys, kažkokių skyrių vadovai ir taip toliau, visi kandidatai, kurie bus, jie turėtų konkuruoti lygiomis sąlygomis ir žmonės partijos, plus tie žmonės, kurie užsiregistruos, jie ir nulems, koks bus tas rezultatas. Tai čia šiuo atveju niekas, mano sprendimo kandidatuoti tai niekaip negali pakeisti. Bet negali rinkti už jūs, jeigu jūs neduodat sutikimą būti kandidatų. Natūralu, bet jeigu aš jau duodu sutikimą, tai aš duodu sutikimą dalyvauti tokiomis sąlygomis, kaip ir visi kiti kandidatai. Jokio iš ankstinio susitarimo nėra ir būti negali. Niekas tavęs neklaus, jau sutikimas duotas. Supratai? Supratau, pasirašėjai Albinai sutikimą, jau man nežinant. Ir viso. Turėkis suomenį. Bet galimas dar toks variantas, kad kiti kandidatai, kaip pas mus yra sakoma, nusijima savo kandidatūrą ir paragina rinkėjus balsuoti už kažką kitą, bet ne jį. Taip, tai tokių kandidatų bus tikrai, manau, kad daug, todėl kad pirminiuose šituose keilimuose yra iškelta ten 10-15 ar kažkiek žmonių. Tikrai tiek žmonių pirminiuose rinkimuose nedalyvaus, jie savo kandidatūras atsijims ir galbūt išreikš paramą kažkam išlikusių kandidato, galbūt ir niekam neišreikš. Tai jeigu aš nuspręsiu nedalyvauti, tai aš padarysiu lygiai tą patį, aš nusimsiu savo kandidatūrą tuomet ir jeigu galėsiu kažkam savo paramą išlikusių kandidatų išreikšti, tai taip ir padarysiu. Kada gali būti ta diena jau tiksliai, kai būtų galima laukti jūsų sprendimą? Tai bus rugsėjo pabaiga, tada, kada pagal partijos vidinės taisyklės visi kandidatai turi pasakyti, iki rugsėjo 29 dienos, jeigu aš neklystu, visi pasakysiu ir aš. Albinai, ką jūs darysit, jeigu Ingrida Šimonytė sakys, aš nekandidatuoju? Mačiau vaikščiojo pas Skvernelį jau, tai suprantu, kad... Aš turėsiu labai rimtą pokalbį su šita mergaite. Aš norėčiau grįžti prie partijos suskaldymo. Jeigu Šimonytė suskaldys partiją, aš apsijimu pats asmeniškai atšliaužyti prie kiekvieno batų ir išlaižyti kiekvienam konservui batus. Aš taip sulipdysiu partiją atgal. Seilėms. Aš dar norėjau pašnekėti apie Puteikį. Galima trumpai. Fuck Puteikis. Ačiū. Griežtas. Seilės beje yra gan stipri statybinė medžiaga. Aš dėkoju Ingridai Šimonytei, dėkoju influenceriui Albinui, dėkoju tiems, kas žiūri Laisvės televiziją ir leidžia jai kurti laidas. Dėkui ir iki. Nas nedagonėt.